Nu, kaip jau minėjau, tenkina rezultatas, kadangi pergalė yra pergalė, bet pati žaidimo kokybė jinai netenkina. Ta koncentracija, kurios norėčiau 40 minučių, taip pat netenkina, nes dar 3 kėlinius viskas kaip ir buvo neblogai, nežiūrint į tai, kad puolimas strigo labai šiandien, bet ketvirtas kėlinys netenkino jau ir gynybą ir aišku vėl pralaimėjom atšokusius kamuolius. Šitas mane labai neramina, nes mes nesam žemiausia komanda lygoje, bet jau antras rungtynės iš eilės mes pralaimėjom atšokusius kamuolius. Čia yra nelabai geras ženklas. O šiaip yra kur tobulėti, kaip ir minėjau ne kartą, turim įmesti iš pokrešio, turim įmesti baudas. Tokį manau, kad prie geresnės sėkmės tas rezultatas būtų geresnis. Pradėjom čia prieš spaudos konferenciją kalbėti apie varžovų lyderį Corey Allenas Williamsas 22 taškai šį vakarą. Tai panašu, kad nustebino jūs? Na, mes žiūrėjom, matėm, pas juos pieno žvaigždėse nėra kažkokio išryškito lyderio, pagal jį mes tus taškus iki mūsų rungtynių. Visi daug maž, ir aišku, tokios komandos yra pavojingos, nes visi daug maž įmeta viską sukinėjasi 6 žaidėjų taškų vidurkį, sukinėjasi 10, 9, 11. Na, šiandien, aišku, Williamsas padarė 2 savo vidurkį ir tas nėra gerai. Ir, sakykime, žaidė ir mūsų Medas prieš jį, ir žaidė mūsų Krisas Žemaitis prieš jį, ir vis tiek neradom vaistų, kaip jį suginti. Taip, jis turėjo šiandien labai geras rungtynės ir aš jį sveikinu su tokiam rungtynėm. Dar vienos rungtynės, kur atrodo pirmaujat gan didelių skirtumų, bet gale varžovams pavyksta priartėti. Kaip galvojat, kur čia tos didžiausios problemos, kad nepavyksta išlaikyti? Na, persvarą? Truputėlį pasigendu suolo pagalbos, kadangi su pagrindiniais žaidėjais kažką tą rezultatą mes pasidarom ir kada prasideda keitimai, nu, jie, sakysim, tokie perverstini keitimai, nes negali žaidėjai žaisti po 40 minučių, tada man pritrūksta vat, būtent to tokio pratesimo, to pačio lygio, bent jau ne kad padvigubinti rezultatą ar jį pakelt, bet kad bent jo nepaleis žemyn. Čia yra problema. Aišku, yra daug sprendimo būdų, galima startuoti kitokių startinių penketų, bet mes atvirai pasakius ir treneriai, ir žaidėjai dar tokiuose paieškose, kaip čia geriau viskas susistigo. Aišku, norėtųsi solidžiau žaisti po krepšiu. Turim didelius žaidėjus ir sukuriam neblogas progas, bet ne visada realizuojam. Baudų metimai šiandien toks buvo savotiškas achilo kulnas. Taip, aš manau, kad mes lygoj turbūt vieni prie galinių stovim. Ir čia yra tokie dalykai, kur aš kaip treneris net nežinau, ką galėčiau pagelbėti. Mes metam per treniruotės daug baudų ir viskas lyg tai kaip ir gerai. Daug neakcentuoju, dabar specialiai neakcentuoju pramestas baudas, kad žaidėjai neįgautų kažkokio psichologinio ten spaudimo. Bet dėja, rezultatas negerėjo. Gal sakyčiau, buvo neblogas prieš Gargždus, man atrodo, mes įmetėm iš 17-16. Tai tas va rezultatas baudų metimo mus išgelbėjo, nes taipogi turėjom tokias klampias varžybas kaip ir šiandien. Na, yra daug problemų, yra, bet turime spręsti ir pamandysime spręsti. Ta pati Šaulis šiandien gerai išjungėt pirmosius taškus ir pirmą metimą atliko ketvirto kėlinio gale. Na, mes, kaip sakyt, pasidarom skautingą, ruošiamės, kaip mes ruošdomės Eurolygos varžybom. Aišku, daugeliu žaidėjų tai yra tokia, sakykime, naujovė gal, toks spaudimas, ta informacija juos dar slegia, bet aš manau, kad žiūrėt video ir pasinaudotą informaciją mes turim išmokti ir su kiekvienom rungtynėm vis geriau. Na, kai kuriuos žaidėjus sulaikėm, bet va, pavyzdžiui, Kuksi, ką mes žinom, kad jisai metikas ir pirmą tik išleido į nuo soliuko treneris ir iš karto įmetė mums tritaškį, mesgi žiūrėjom, tai tokie dalykai mane, kaip sakyt, siutina, nes jeigu mes kažkokį turim planą žaidybinį, žinom, kas yra metikas, žinom, kas yra, gali prasiveržti, mes turim tas stiprias pusės uždaryti, dėja ne visada pavyksta.
Apie rungtynių pabaigą dar Adas Juškevičius, atrodo, mačo gale pasiėmė iniciatyvą į savo rankas. Šiaip geras rungtynės sužaidė ir tai reiškia, kad šalia Amado Keiverio turit ir dar vieną tokį patikimą lyderį, kai reikia. Na, Adą mes žinom, visi turbūt Lietuvoje žinom, žinom jį žaidžiant užsienį, jis buvo vienas iš vedančių žaidėjų visuose klubuose, kuriuose žaidė. Ir jis turi labai puikią savybę, jam nėra taip svarbu, ar tai pirma, ar paskutinė minutė, ar plus 10, ar minus 10. Jisai žino, ką jis gali ir jis tuo naudojasi. Šiandien labai, netgi aš net sakyčiau, aišku, tai yra labai sveikina, kad jis įmetė reikiamus taškus, bet man patiko, ką mes ruošėm gynyboje, kad jisai perėmė paskutinį kamuolį padėdamas po krepšiu. Ta, ką mes ruošėm, jis suprato ir jis tą atliko. Na, jisai yra geras žaidėjas, todėl žaidžia šitoj komandai. Pabaiga dar už kelių dienų, atrodo, jau turėtų baigtis tas Vaido Čepukaičio bandomasis mėno. Kokia situacija ar išlaikė tą testą? Na, jis padėjo, gal žaidė mažokai, žaidė turbūt vienas rungtynės. Čianais, kai žaidėm su Utena. Žaidė neblogai, gal nelabai rezultatyviai, bet aš patenkintas, kaip jis žaidė, nes jis visai neblogai ginasi. Ir ko dažniausiai žaidėjai žiūrovai nemato, nes mato tik įmestus taškus. Ir šiaip treniruočių procesai jis mums labai padėjo, nes jisai aukštas ir jisai mums sudarė tą, kaip sakyti, sparing partnerį. Ir mes padėkojom jam šiandien ryto išskrenda į Ispaniją. Palinkiuom sėkmės. Jis tikrai mums pagelbėjo ir visą pasiruošimo sezoną ir šitą mėnesį kaip jau žaidžiam. Na, daug dievė jam sveikatos ir sėkmės. Tai jeigu paleidot, galbūt jau turit kažką į vietą numatę? Na, dar neturim, bet ieškom. Taip, sveikinimai Vilkam, treneriu Rimui. Manau, pilnyta pergalė. Manau, mus išmušė pirmoji pusė, kad greitai gavo tris baudas mūsų centras, Pacevičius. Ir gavome per daug ant greito. Kur akcentas pagrindinis buvo greitai grįžti, apeidavo viens ant vieną, antroji pusėje liktai su to susitvarkėm. Polime momentais nebuvo disciplinas, nes metėm skubėjom, visi buvo poro momentų, kad vienas kitas žaidėjas norėjo patraukti rungtynės, išgelbėti, labai nelaikų metė ir tie metimai nebuvo geri metimai, kaip šiandien tarėmės, aš jums sakau, kad kokia 7-8 sekundė, tai jau negreitas polimas, jau turim palaikyti kamalį, mes tokį patį metimą galim įsimes gale atakos. O šiaip tai turėjom šansą normaliai grįžti rungtynės, bet Kuksikas prametė laisvą metimą ir blogą metimą Korealinas įsimetė, kur irgi perskubėjo, tai va, tokius du šansus turėjom priartėti ten iki 3 ar 4 taškų, jos praleidom. Ir aišku, nepataikytos baudos, pirmoje pusėje labai išmušė, kai 2 kartus po 2-0, Vilkai pabėgo, Dasivytė aišku sunku su mūsų pajėgumais. Po paskutinio rungtynio su Jonava išskyrėt 20 klaidų, šį vakarą tik 7 prarasti kamuoliai, šitas dalykas turbūt džiugina. Taip, tai buvo pirmas akcentas šiandien per rungtynės, kad prie jų spaudimą mes ruošėmės prieš presingą, kad nepraradinėt kamuolių ir taip aiškiai nepraradinėjom. Man atrodo, netgi nei vieno nepraradom kamuolio prie presingo. Kori Alenas minėjot, kad turėjo sveikatos problemų, nebuvo optimalios formos pastarosios rungtynėse, šį vakar panašu, viskas gerai, 22 taškai, geros rungtynės. Taip, bet mes labai norėjau iš jų agresyvesnės gynybos ir irgi akcentavom prieš pirmą numerį, bet pirmoji pusė, jų pirmas numeris prieš mūsų darė kanarėjo ir veržėsi viens ant vieno, kur ten nuėdavom padėti, atmesdavo, sakau, antroji pusė susitvarkėm su šito, bet pirmoji pusė gynybinės, tai buvo žiūrės klaidos, labai mus baudė. Šaulys, realiai vienas lyderių komandos sezono metu, šiandieną pirmąjį metimą atliko iš vis 4-ajame kelnyje. Kas tai lėmė, kad žaidėjas net krepšinį realiai nežiūrėjo? Nu, realiai tai lėmė gera Vilkų gynyba, lėmė, kuris turėjo pikenrolinės situacijas, jį ten gerai prieš jį stepautų žaidė, užpresinguodavo, jis atsidūrėjo prie centro linijos, net prie vidurio linijos, tai iš ten nėra situacijos išsimesti. Ir čia, manau, Vilkų nuopelnas, kad atjungė ir mūsų ten, kaip sakau, vieni du lyderių iš Lietuvių, tai Vaitkus ir Šaulys, ir šiandien polimas nesusiklostė.
Kalbant dar šiek tiek apie Vilkus, čia turbūt jau pabaigai, kol kas atrodo, na, komanda turinti didelį biudžetą, bet na, nefunkcionuoja viskas taip labai gerai. Kokį jums įspūdį palieka? Dabar jau teko ir pažaist prieš juos. Kaip vertinat jų tą sezono pradžią? Na, žinau, čia ne man vertinti, kažkaip nenorėčiau gilintis į kitos komandos ten problemas, bet jie pasiekė pergalę, kaip ir viskas gerai. Praėjus sezonas jūsų Alitui, kaip tas jausmas sugrįžti į šitą miestą? Geras jausmas. Dar kaip, net neturiu ką pasakyti, sezonas buvo neblogas kaip ir, nežinau, žiūrovų ten nebūdavo daug, dabar matau daugiau, tu sirgalių. Nu, galas sezono pradėjo rinktis, šiaip tai jausmas geras.